tai grįžtant prie mūsų. Žinai, atsiminėme, aš nekėjom apie tą vadinamą į kongresą, tai yra Kapitolijos užšturmą. Ir kad tai buvo tas vadinamasis Reichstago momentas valdantiesiam demokratam, kurie iš to padarė siaubingą skandalą, čia maždaug vos ne valstybės perversmas, dar ten kažkas, tai beje, tarp kitko, apie ką praktiškai nerašo žiniasklaida, kad dabar jau, kai ten pradėjo bylas kelti visiems, ir tai niekam ten dėl insurekcijos, tai yra dėl bandymų surinkti perversmą, niekam nekelia. Tai yra spasingas, tai yra paprasčiausias neteistas įsibrovimas į teritoriją. Nes nėra už ką. Ir vienintelis žuvęs žmogus, tai yra, kuris buvo sąmoningai nušautas. Moteris. Tai yra ta moteris, kuri šiaip jau buvo visiškai nepiktybė ir kurią nušovė berods. Žodžiu, slaptosios tarnybos karininkas atrodo. Taip, nes jinai brovėsi ir ten jau buvo paskutinė riba. Kokia paskutinė riba? Jinai ėjo, tai ten kilo grupė tų vat, įsibrovelių, juos lydėjo Kapitolijos apsaugo ginkluotą. Šalia jos per metrą buvo ginkluotas Kapitolijaus apsaugos karininkas su automatu beje, kuris jos veiksmuose nematė nieko blogo atėję stabdyti. Jis ten pabandė atidaryti duris, supranti, ir per durų stiklą šovė. Supsichavęs paprasčiausiai. Ir kad ten buvo, beje, netgi šitas Baidenas savo tose kalbose, aš tikėjau, kad čia vat, policininką nužudė ir panašiai nevelnio. Jis, apsaugos policininkas, jisai numerė dėl natūralių priežasčių. Ir tai buvo žinoma praktiškai iš karto, bet buvo slepiama ir tempiama, kad būtų galima išdaryti skandalą. Ar kai bandoma vystyti skandalą šito vat, pasistumdymo ar pasimėtymo akmenimis tarp riaušių malšinimo policijos ir kelių desėtkų riaušininkų prie Seimo užkaboryje. Žinok, aš matau lygiai tą patį bandymą sužaisti, vat, kaip su Kapitolijos užšturmu. Jėzus Marija, valstybės perversmas, pavojus nacionaliniam saugumui, kaip šitas Mažys Laurinkus parašė, buvęs saugumo vadas mūsų. Žinai, jeigu jau Nida Vasiliauskaitė yra pavojus nacionaliniam saugumui, tai su mūsų nacionaliniu saugumu kažkas yra labai blogo. Vasiliauskaitė nėra pavojus nacionaliniam saugumui. Neblogai, tai jis jau tai pavadino. Jis, gal jis referino į Vasiliauskaitės bendrinę prasme. Ne, jis konkrečiai parašė apie Nidą Vasiliauskaitę. Okay. Ir dar parašė, skliaustelio sako, kažkodėl vadinama filosofija. Nu taip, žmogus apgynė filosofijos doktoratas, supranti. Čia jis pašovė, čia jis bereiklą parašė. Nu tai ne, tiesiog valdžiukė mūsų. Oi, valdžiukė, jau terminė pas tai. Taip, aš žinok, šitos aš jau pradėsiu vadinti valdžiukė. Ir įsirašysi į gretas tų. Nu tiek to. Algi, žinok, vat, ką parodė šitas mitingas prie Seimo, kuris surengė tikrai marginalinį Astrą Astrauskaitį. Ir kur iš tikrųjų didžioji masė, tai buvo antivakseriai ir ten visokių tokių sąmokslo teorijų šalininkai. Aš pasiskaičiau, kad jie ten pas save rašinėjo. Jis parodė, kiek žmonės yra persiūti ant valdžios, kad jie pasirengė eiti net su ją. Aš žinok, prieš mitingą rimtai maniau, kad nu, ateis gal šiek tiek daugiau, negu nei buvo surinkus prie katedros. Čia prieš kelias savaitės. Kai aš pamačiau tą minę, oho. Tai yra, valdžia savo idiotizmu taip įsiutino žmonės, kai nėra skirtumo. Astrauskaitė, Paleckis, Vasiliauskaitė, Lago. Lėkštutis. Aš ten kalbėjo? Be abejo, kad kalbėjo. Lėkštutis. Celofanas. Celofanas nekalbėjo. Kaip jis nekalbėjo? Pasižiūrėk dar kadrus. Nu, gal, žinai, matai. Dar ir kaip kalbėjo nuo scenos ir jam plojo. Algi, aš pas matai fiziškai nebuvau tenai. Tai pilna gyvenimo. Aš kelias valandas peržiūrėjau tom visų šitų dalykų. Kaip tu nematai celofanas? Nematai, aš pačio mitingo nežiūrėjau, žiūrėjau būtent tą noriaušinės dalies. Mano draugai ten buvo, tai aš jau paklausiau, iš kur ten atsirado tie Paleckiai ir panašiai ant scenos. Tai sako, kai baigės tie planuoti šnekėtojai, o dar laiko buvo daug, tai Astrauskaitė leido maždaug laisvas mikrofonas, kas norite, eikit šnekėkit. Open mic'as. Jo, kas yra, žinoma, visiška kvailystė, bet turint galvoje, kad tai, nu, pakankamai alternatyviai protinga moteris. Alternatyvios realybės moteris, gerai? Ne, tai taip. Ir kuri tai darė pirmą kartą, ir šiaip jau tai, sakau, dar keista, kad viskas taip pakankamai normaliai praėjo. Bet, sakau, tai yra, suėjo tiek žmonių. Nu, 5000 suėjo. Algi, 5000 čia pagal paraišką.
O policija, kadangi visiškai nenorėjo šito daryti skandalo, supranti, jis pasakė, kad buvo tiek, kiek paraiškoje parašyta. Tai pala, tu kvestionuoji kiek žmonių. Taip. Tu turi įrodymą, kad buvo daugiau negu 5000. Ar kiek tavo manimų buvo 1000? Na, turint galvoje, kad ten ėjo nuo ankstyvų ryto rotacija iki pat 5 valandos. Tu šitą tai, tikrai žinai? Taip. Algi, tai, kad aš ten nebuvau, tai nereiškia, kad aš neturiu informacijos tiesiai iš vietos, nes ten mano 3 draugai buvo nuėję. Mano 3,5 draugų ten buvo. Turint galvoje, kad tai jie tame tarpe, nu, dabar jau atsargai išėjo iš tarnybų, žinai, jie sugeba vertinti situaciją. Tai kiek ten žmonių buvo iš viso? Jų požiūrė apie 10, sakė, prasisuko. Per visą dieną? Jo. Tai patikėsim tavo 3 draugais, gerai, toliau. Ir per visą šitą laiką, nes jie ten buvo kažkur nuo 9 baros ryto, Marija vadinasi pilna darbo diena, sakykim taip. Per visą darbo dieną pas jos išėjo 5 ar 6 Seimo nariai, pašnekėtų. Kasčiūnas, Ažubalis, Saudargas, Bakas, Juozapaitis, dainininkas. Juozapaitis. Ir dar lyg tai vienas buvo, kuris vizualiai panašus į Seimo narį, bet aš nepažįstu. Dabar šitas mes Lietuvos direktorius Jovaiša. Ai, teisingai, Jovaiša buvo. Tai jau bus 6 ar 7. Bartosevičius, ar kaip jie pavardėjo? Mes Lietuvos, tas aktorius. Aš pat tai nepažįstu. Stambus su akiniais. Aš tikrai nepažįstu, negaliu sakyti. Nu, galbūt ir buvo. Jis tikrai buvo, tai šis faktas yra. Pranti, visas Seimas posėdžiauja. Ir niekas iš viso Seimo, išskyrus tuos, aš sakyčiau taip, standartinius, nebijančius šnekėti, niekas neišėjant nepasako, laisvas mikrofonas, eik šnekėk. Parodė, kad tu esi lyderis. Nieko nėra. Lygiai kaip šitas Afganistano prezidentas Gani su visa savo vyriausybė sėdėjo už amerikiečių nugarų ir paskui mūlą nešį, taip iš ties sėdėjo ir Landsbergis labai ramiai sako, žinot, man pasakė policija, kad aš jokiais būdais neišėjau į lauką. Ir aš maždaug sėdėjau. Čia lyderis, partijos valdančiosios pirmininkas. O čia labai svarbu, kad pasakė, kada policija iki 17 valandos ar kai prasidėjo riaušės. Čia labai svarbus momentas. Aš žinok nesupratau. Bet pagal viską tai buvo pasakyta diena. Negalėjo Landsbergiui pasakyti policija ne iki dabar diena. Nu, negalėjo to būti. Nu, žinai, policija galėjo pasakyti tik tada, kai jau tikrai prasidėjo agresija. Pagal apšvietimą, kada jisai kalbėjo žurnalistam, tai man atrodo buvo diena. Aš labai to abejoju, bet tik to. Net jeigu tai būtų, klausyk algi, net jeigu jie nebūtų, taip, nepriklausomai nuo to, ką tau pasako policija, nu, mielas mano, tu turi eiti. Jeigu tau specialistas pasako, kad tau pavojinga eiti, žinai, aš tikrai neičiau. Aš turiu šeimą, aš turiu vaikų. Tu nesi valdančiosios partijos lyderis? Jeigu tau pasako specialistas, šiuo atveju specialistas yra faras, geriau neikit. Tai, žinai. Tai tegul eina į kompaniją pasiėmęs Saudargą, Kasčiūną, Juozapaitį, dar kažką. Neginčiu visko, ką tu sakai. Tu iš dalies teisus esi. Lyderystės pritrūko, aš sutinku. Bet galbūt yra taip, kad pamatė tie likę Seimo nariai, neėję kalbėtis, kaip pamatė, kaip sekėsi bendrauti su ta publika tiems, kurie bandė bendrauti, o jiems labai nepasisekė, kaip žinai. Nu, aš nepasakyčiau, kad ten su Kasčiūnu galbūt buvo karščiau šnekama, bet jau ten į pabaigą mitingo, tai yra, kai jau mitingas dydis išsiskirstė ir liko ten iš... Nežinau, nu, maksimum iki 1000, gal net mažiau, tų žmonių, kurie ten ypatingai prie 3 rūmų buvo, nu, nuo fontano pusės, kai sakoma. Ten dar Saudargas su jais kalbėjo, šitas Bakas. Nu, tavo minėtėjai, nu. Jo, tai visai norbūt kalba buvo, žinai, aplink, tas kiekvienas Seimo narį, ten buvo būrelis, kokių 10-15 žmonių susibūrė, ir matėsi, kad jie šneka pakankamai normaliai. Su garsu žiūrėjai? Ką? Su garsu žiūrėjai? Jo, ten garsas yra, tu matosi, kad riksmo nėra, žinai, nu, Ir va tada, kai jau ten daug maštos kalbos pasidarė normalio, žmonės išsivaikščiojo ir jie ten kažkaip visi, ir atsirado kažkokių grupė žmonių, kurie pradėjo rėkti maždaug, nuėkim prie tų automobilių aikštelės vartų, atipo maždaug čia Seimo norėjo išvažinės, supranti, mes su jais pašnekės. Ir va tada viskas pradėjo eiti link riaušių. Bet va kas buvo tie žmonės, kurie ten kvietė, ir ypatingai, kai vėlgi nufilmuota yra, kelios moteris šaukė, kad maždaug baikai, jie čia visi išsivažinėjo, ko mes čia stovim.
skirstikimės. Ir ten vyrai iškart pradeda ant juos rėkti, maždaug, ką tu čia aiškiai, iš kur tu žinai, kad čia jų nebėra, supranti, laukim, stovėkim. Tai yra, ten buvo, žinai, vat kad ten buvo provokacija, tai čia 100%. Klausimas iš kieno pusės, aš paliksiu kol kas atvirą, kadangi mes neturim įrodymų. Bet kad visas tas, vat, tiek iš dalies žmonių nuvedimas į Seimo užkaborį, kur jie buvo visiškai niekam nebepavojingi jau. Kur pradžioje tiesiog stovėjo ten tie keli policininkai prie tų vartų, minė stovėjo prie vartų, ten jau buvo likę iš vis, gal keli šimtai, aš sakyčiau, taip žinai, iš viršau žiūrint, paėtų tuos filmuotus kadrus. Ir niekam nieko negalėjo padaryti, nieko blogo, nes ten geležiniai vartai, jokių ten stiklinių sienų, stiklinių langų, stovi ir stovi, žinai. Čia atvaro, supranti, orkai, prasideda, žinai... Kokie orkai? Nu, jie tik vadinasi, orka. Tarnybiškai vadinasi? Taip. Yeah, okay. Tik tai rašoma didžios sumarėvės, kažkaip tai operatyvinis, reagavimo, kažkoks tai tada. Ir jo, tada prasideda, žinai, aš sakyčiau, spektaklis. Aš iš pradžių padaužoma, papruškiama dujoms, tada pamėtoma akmenim. Tada visi įsirikuoja vienas prieš kitą, juos skiria važiuojama dalis, stovi. Gan ilgą laiką, žinai, paskui vėl prasideda, žinai, tokie bangom.